Sinkopis. Sveiki, mėly bičiuliai. Pradžioje sinkopio mūsų laidos tradicinės savaitinės norėčiau padėkoti visiems klausytojams ir žiūrovams, kurie labai teigiamai įvertino ir gerai atsiliepė apie eksperimentinį autorinių dainų tokį pristatymą su vaizdu. Ir šiandien mes padarysim tą pat, tai dar kartą dėkodamas visiems už jūsų šiltus atsiliepimus. Tik pasakysiu, jog šios laidos muzikinės vinys irgi bus autorinės dainos arba gerai žinomų dainų aranžuotės, kaip pavyzdžiui Liaudės dainos Paklausyk Antelą iš albumo Perkūnas. Na, o dabar mes keičiame, kaip sinkopėse yra įprasta, diametraliai drastiškai keičiame temų pavadinimus ir sveikinuosi su laidos svečiu Gintaras Furmanavičius kitame laido gale. Sveikas, Gintarai. Sveikas, Lainiau, sveiki Šiaulių radio klausytojai. Klausyk, iš muzikos supratau, kad šį kartą laida nebus aštri, ne? Nelando noriu. Laida bus aštri. Antrą dainą išgirdęs, tu suprasi, kad ji bus galbūt net aštresnė nei įprasta. Bet dabar mes, kaip sakoma, ne apie muziką, o apie tas savaitės aktualijas, kurios aštriausios temos, kurios buvo tiek viešoje erdvėje, tiek mūsų klausytojų padiktų. Tai ir pradėti aš norėčiau nuo tokio provokuojančio klausimėlio. Klausyk, Gintarai, ar Gintaras Furmanavičius buvo komunistų partijos narys? Oi ne, tikrai ne. Žinai, jokių pareigų nenorėjau užimti, gyvenau laisvą gyvenimą, kokį ir dabar gyvenu. Man tas visas komunistų cirkas, žinai, kiek keldavo juoką. Aš žinau, kad atsimenu per teliką žiūrėdavau ten to, žinai, suvažiavimus, kur ilgi audringi plojimai ir kur Brežnevas ten sakydavo. Žinai, nemačiau aš tavęs ten. Tai klausyk, pakalbėkim tada dabar apie dabartinį komunistų cirką. Aš irgi jį tai pavadinčiau, apie tuos sąrašus, kurie viešinami dabar neva tai buvusiųjų komunistų, kurie yra Seime, bet tie sąrašai, na, tokie keistoki, ten kai kas nutyli. Tie tikrieji komunistai, juolab ex-KGBistai, kurių pavardės įslaptintos, kaip mes žinom, 75 metams tyliai juokėsi, o galbūt net ir garsiai juokėsi Seimo užkaboriuose, kaip sakoma, tau šito cirko nu laikų neprimena šiek tiek tie žaidimai? Žinai, jeigu rimtai kalbėti šią temą, tai aš manau, kad turi racijos versiją, kuri teigia, kad tuo metu, norint užimti kažkokias pareigas, reikėdavo būti komunistų partijos nariu, ir tą tikrai mes visi žinom, ir kad žmonės stodavo į komunistų partiją tam, kad neatsiųstų iš Rusijos ten visokių, žinai, veikėjų, nes, nu, yra pavyzdžių, kad, pavyzdžiui, Latvijoje labai daug tokių variantų buvo ir panašiai, bet, nes, pavyzdžiui, va, ką antras sekretorius visada būdavo rusas, kuris formaliai būdavo, žinai, stipresnė figūra už pirmąjį sekretorių, nes jisai būdavo ten iš Maskvos atsistas ir taip toliau. Bet iš kitos pusės, žinai, va, visas šitas triukšmas dabar aplink, tai jis tik patvirtina tai, ką aš daugybę kartų sakiau ir savo Facebook'o paskyroj ir laiduose, kur mes darom su Vilkų taryba, kad socdemai ir konservatoriai yra vienas ir tas pats. Ir niekada aš jų neskirščiau, kad tai būtų dvi oponuojančios viena kitai partijai. Akivaizdu, ir mes irgi nekart jau šitą fiksavom, bet dabar aš papildysiu savo klausimėlį. Kaip tu manai, vis tik tais priežastis, kokia galėtų būti, kad dabar šitai yra bandoma aštrinti, ir kaip tu sakei, tada tai atrodė jokingai, dabar tai atrodo, nežinau net kaip tai paaiškinti. Arba tiesiog trumpai, kodėl tai, ką tu sakai, kad buvo tokios aplinkybės, tokios sąlygos ir galbūt kai kam tiesiog reikėjo taip pasielgti, kad išlikt pozicijose, na, čia tokia diskutuotina tema, bet tebūnie. Kodėl šitai nepaaiškinama viešai, aiškiai, suprantamai kiekvienam žmogui, pučiama kažkokia migla, organizuojamos kažkokios medžioklės ir taip toliau ir panašiai? Žinai, Lainiau, aš manau, kad kadangi aš esu sąmokslo teorijų šalininkas ir visada stengiuosi žiūrėti ne tai, ką man nori parodyti, čia, žinai, kaip Copperfieldas, jisai visadagi nutraukia dėmesį, rodydamas triuką nuo ten, kur iš tikrųjų triukas vyksta. Tai aš manau, kad čia gali būti du variantai, kodėl būtent dabar tas išlindo. Vienas dalykas, aš netmesčiau galimybės, kad šitaip švelniai yra ruošiamas takelis pakilimo Grybauskaitei į prezidentus.
nes konservatoriai tikrai savo kandidato neturi, nu iš to, ką jie dabar baigė kelti, žinai, jau net nebejokinga tie jų kandidatai. Ir norint užgniaužt klausimus apie KGB, kurie yra daug kartų aktualesni negu komunistų partijos, narystė komunistų partijoje. Tai palauk, bet ponė Grybauskaitė buvo ne šiaip komunistų partijos narin, buvo Burokevičiaus partijos narė, tai čia jau prieš Lietuvą kovojusio darinio. Taip, bet tu supranti, nu pas mus visada yra paleidžiama dūmų uždanga, kada vyksta rimti dalykai. Tai aš neatmesčiau tokios galimybės, nors jinai kategoriškai teigia, kad jinai neįs. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir aš manau, kad jinai būtent dėl šitų klausimų ir nenori, nes jie vėl reikės juos atsakinėti. Bet žinai, nu, liaudės prašymų ten tratata, matytas, Rokiškis Rabinovičius. Jo, Žiurkienas Rabinovičius. Surinko net 9000 parašų, įsivaizduoji, klausyk, kiek. Jo, bet yra, žinok, tikrai didelė grupė žmonių, ypač čia Vilniuje, tie, žinai, radikalai, kurie suvaiksta, kaip čia prie jos buvo gerai, kaip mes čia dabar su rusais sukariautumėm, kaip čia su ginklais eitumėm, žinai, rusų pult. Nu, kliedesiai, aš tai suprantu, kad tai kliedesiai, bet žiūrėk, tokie dalykai, kur dalyvauja visokie panserovai ir visokie kitokie, ten kur parašė apie prezidentą knygą, jie niekada nevyksta be priežasties. Kokia ta priežastis, mes, manau, artimiausiu metu pamatysim. Tai dabar dar labai trumpai, nes už pusės minutės mes turėsim kitą muzikinę vinį. Pradėkim temą, kurią pabaigsim po dainos. Toks, pavyzdžiui, kultūros ministerijos Čiurlionio nuspalvinimas, na, vadinkim daiktus savais vardais, rusiško trikoloro spalvomis. Čia yra į kurią pusę bandoma sugruoti? Ar tiesiog šiaip durnumas, ar kažkas kita? Žiūrėk, nu tai aš tau paralelę pravesiu. O tu matei paskutinį konservatorių suvažiavimą ir ten spalva? Lygiai tas pats. Sutapimai? Nemanau. Sutapimai. Nemanau. O kieno čia tos spalvos? Jo. Kur mes net įvardinti negalim, ar ne? Taip. Bet matai, iš kitos pusės, tai ir pavyzdžiui, Amerikos vėliavoj tokios spalvos, ir Olandijos, ir Didžiosios Britanijos. Ir Prancūzijos. Aš nemanau, kad dalykai vyksta, žinok, sakau, atsitiktinai. Čia viskas turi tam tikrą potenciją. Grįžime prie tų dalykų, kurie su potekste ir kurie yra aštrus. Mūsų klausytojams priminsiu, jog jūs galite susisiekti messengeriu Lainius Laimontas Dinius. Galim bendrauti elektroniniu paštu. Į visus jūsų klausimus bus atsakyta ir į laiškus taip pat. Dabar kita daina, Žalia giria vadinasi. Ten, už kalvos, žalia giria. Prie jos sutiksim lemtį. Įkraus leisės ten opės. Te už kalvo žalgerį, įkraus leisės te upė. Ir kraujas leisės ten upė.
Sinkopis. Nuskambėjusi eteryje daina Žalia giria, toks istorinis rakursas į mūsų praeities ir galbūt susijęs su šios dienos ir galbūt netgi su ateities dalykais. Daina buvo iš albumo Perkūnas. Gintarai, kreipiuosi į tave, ar tu istoriją šiaip domiesi? Na, mėgėjiškai, tarkim, taip. Bet tam tikros istorinės paralelės vis tiek galėtų būti išvedamos, ar kalbant, tarkim, mūsų klausytojų pasiūlyta tema apie meilę savo kraštoje arba nemeilę savo žmonėms. Ir pradėtą šitą temą norėčiau nuo klausytojo Alfredo. Alfredo pastebėjimo, kaip taip gali būti, kad Lietuvoje vyriausybė svarsto ir ruošiasi pateikti sprendimą Seimui, kad užsienio studentams būtų visos studijos Lietuvoje nemokamos, gi Lietuvos studentai turi mokėti. Man tai naujiena, bet patikėkime klausytojų, turbūt tokia iniciatyva yra. Iš kur atsiranda tokios iniciatyvos ir kas jas gimdo? Žinai, aš plačiau gal norėčiau iš tą klausimą atsakyti ir va tai galėtume nuvesti tam tikrą tiltą į tai, apie ką mes kalbėjom prieš muzikinę pauzę, apie spalvas, ar ne? Tai mes labai daug metų kovojom dėl savo trispalvės, dėl vyčio. Ir tu pažiūrėk, kaip dabar iš visur šitie simboliai yra trinami. Mes jau 2 metai esam Ukraina. Pažiūrėk, bet kuris valstybinės institucijos puslapis, internetinis ar Facebook'o, visur geltona mėlyna, ar ne? Mūsų trispalvė dingsta iš visur. Ir pavyzdžiui, kodėl Čiurlionis negalėjo būti trispalvės fone padarytas tas maketas. Tai tada vietoj mėlynos spalvos įdeda žalia ir bus tarybų socialistinės respublikos, Lietuvos tarybų socialistinės respublikos vėliava. O atsakant į klausimą, ką mūsų valdžia išdarinėja, tai aš manau, kad mūsų valdžia daro viską, kad mes ištrintumėm tautiškumą iš savo galvų ir iš jaunimo ypač, kad ištrintumėm žodį mama, žodį tėtis, žodį tėvynė. Čia yra globalistų plano dalis, o mūsų tie klerkai, kadangi visi jaučia savo laikinumą ir absoliučiai neatitikimą užimamos pareigoms, jie keturgubi susilenkia, vykdo viską, ką gauna iš tenai. Nu, mes visi žinom iš kur. Tai dabar dar vienas toks klausimas, viena tema, vėlgi istorinė paralelė, yra apie to vadinamus litvinovcus, ar kaip jie ten vadinasi, litvinais, Baltarusiai. Yra tokia organizacija, kuri netgi pasiskelbus internete, kad jų tikslas yra rengti mokymus, įskaitant karinius, vienit baltarusius esančius Lietuvoje, galima būtų sakyti pro pirštus, galima būtų į juos žiūrėti, jeigu ne, grįžtų prie mūsų istorinių paralelių. Ne tvirtinimas, kad mes litovcai, tie žemaičiai, apskritai esam kažkokie atsitiktiniai istorijos paralelėse, o tikroji Lietuvos didžioji kunigaikštystė su sostinė Vilniumi, tai buvo slavų tobiš baltarusių sukurta šalis, o mes čia tik tai kėsinamės ir dar Vilnių iš jų nukniukėm. Ir nepaisant šito tokio istorinio pasibjaurėtino, aš daiktus mėgstu vadinti savo vardais, pasibjaurėtinos vagystės tokio kvailumo ir net nežinau kokius dar žodžius pasakyti, šita organizacija yra globojama pišto, tai yra premjerės Ingrido Šimonytės. Ir reklamuojama per LRT. Kitas mūsų klausimas bus apie LRT. Nu, matai, atsakant į tavo klausimą, tai aš manau, kad mūsų santykiai su Baltarusija tai yra iš vis kažkokia komedija, žinai. Mes tikrai visada gerai sugyvendom su visais savo kaimynais, dar nuo neatmenamų laikų. O tai, ką dabar daro mūsų vyriausybė, atsivežus tą kotletų kepėją iš Baltarusijos, kurią atvažiavo Lukašenko saugumiečiai ir numetė pas mus prie sienos, kad tai būtų mūsų problema, o ne jų. Tai pas kurią beje buvo rasta 900 tūkstančių dolerių grinais namuose darant kartas Baltarusijoje. Tai vat nuo čia ir prasideda visa komedija. Čia mes tik tai pripažįstam ją kaip prezidentę Baltarusijos, kas visai pasauliui kelia juoką. Mūsų užsienio reikalų ministras Anukas numeris vienas tamposi ją po visą Europą, kuriai laikas nuo laiko suteikiama kažkokia tribūna išpėzėtai linė nesąmonė. Klausyko, jei kas nors buvo uždavęs klausimą, čia į Krym, kieno Krymas yra, nes jos vyras tai tą klausimą atsakė vienareikšmiai.
Tai taip, aš tai manau, kad ne, nes jeigu pastebėjai, tas klausimas dingo iš darbo tvarkės, kaip ir dingo vėliavos nuo LRT ir visų kitų ten, žinai, tų televizijos propagandinių kanalų. Tai va, kai kalbant apie Baltarusiją, aš manau, kad čia pas mūsų ruošiama yra kažkokia penktoji kolona Baltarusijai, kuri ten reikalui esant važiuotų vers Lukašenkos, už ką mes turbūt irgi kada nors turėsim atsakyti. Tai čia Lukašenka matė šunis, bet aš išžvelgiu toliau ir giliau. Čia kėsinamasi į mūsų tautinės šaknis, į istorinės šaknis, o tai yra daug pavojingiau negu kažkoks sumautas Lukašenka, kuris ir savaime kojas užvers laiko klausimas tik tais. Istorija, kaip tu puikiai žinai, rašo tie, kad tuo metu sėdi prie plunksnos. Tai ta istorija yra perrašyta, jeigu tu apie Žalgirio mūšį paskaitytum, ką rašo lenkai, ką rašo lietuviai, ką rašo baltarusiai ir ką rašo vokiečiai, tai tu nesuprastum, kad tu apie tą patį skaitai. Kadangi užsiminiau, tai yra toks reikalas. Aš pavyzdžiui galvoju, kad pati populiariausia radijos stotis Lietuvoje, pati mylimiausia ir pats mylimiausias medija ženklas yra RS2. O kodėl negalėčiau taip galvot, nes pavyzdžiui LRT pasiskelbė, kad jie yra pats mylimiausias medija ženklas Lietuvoje, ką tu į tai? O tu tą tekstą gal kartais turi po ranką, kur vakar ta mūsų Monika išklėdėjo? Po ranką neturiu, bet ten yra toks klėdėsių kratinys, kad apgailestauju, bandysiu dabar greit surast, bet jeigu tu turi... Tu neieškok, aš tau tuoj surasiu. Ir tada, žinai, tada žmonės patys supras, apie ką mes čia kalbam, nes geriau yra vieną kartą išgirsti, negu šimtą kartų pamatyti. Tai žiūrėk, tai jeigu tu nieko prieš, šitoje vietoje mes užsifiksuojam, nes turim dabar išleisti kitą dainą, ir po to iškart pradėsi tu pristatydamas tą mylimukų ženklą, ar kaip čia jį pavadinti, juokas manimo avansą.
Sinkopis. Grįžtame eterin, Gintarai, sakyk, kas ten su tais mylimukais? Tai va, žiūrėk, aš dabar pacituosiu ištrauką iš to teksto, apie kurį mes dabar kalbam. Nes tikrai vieną kartą geriau, žinai, žmonėms patiems išgirst, negu mūsų interpretacija. Žodžiu, citatos pradžia. Vykdydami visuomeninio transliuotojo misiją informuoti, ugdyti ir telkti visuomenę, džiaugiamės, kad mūsų pastangos yra vertinamos plačios auditorijos. Skirdami ją ypatingą dėmesį, vykstame į regionus, susitinkame su savo žiūrovais, skaitytojais ir klausytojais, bet atsižvelgdami jų nuomonę, kurdami tiek kokybišką žiniasklaidą, tiek prasmingo laisvalaikio pramogą. Mylimiausių medijos prekių ženklų įvertintas LRT rodo, kad Lietuvoje reikalinga ir vertinama objektyvi ir profesionali žurnalistika bei dėmesys atskiroms auditorijos grupėms. Citatos pabaiga. Ir tai rašo tie, kurie turi sąrašus personų non gratų, kurie, na, nevyniojant į vatą, pasakykim, tiesiog žinom, jog atspindi valdančiųjų ir konkrečiai konservatorių interesus, žiūrint į reitingus ir lenteles populiarumo, tai akivaizdu, jog atstovauja labai toli gražu nedaugumą Lietuvos, kitaip tariant, neturėtų kaip ir teisės vadintis nacionaliniu transliuotoju, nes ne tik neįsileidžia kitokių nuomonių, bet net diskusijų nėra su tų įvairių nuomonių atstovais, nes jie tiesiog yra. Ir dar paminėsiu iš savo srities, kad ir atlikėjų, netgi kultūrinės paletės daugybė žmonių yra neįleidžiami į LRT, todėl kad nepageidauja. Ir jie čia kalba apie kokybišką atstovavimą skirtingoms grupėms? Lainiau, dar keli štrichai, kuriuos noriu, žinai, iš tą paveikslą, tokius potėpius padaryti kaip menininkas. Tai visų pirma, šita televizija yra išlaikoma iš mūsų visų pinigų ir jos biudžetas artėja prie 70 milijonų litų. Euro, atsiprašau. O. Kitas dalykas, algos ten yra kosminės. Ten pati Monika su priedai, su savo visais pavaduotojais, Senoganauskais, visais ir visais kitais, gauna toli virš 100 tūkstančių eurų per metus. O Nausėda nepavydė jai? Nežinau, Nausėda aš... Čia prezidentą turiu galvoj. Kadangi apie tuščią vietą, tai mes galim išvežinai. Po Margaritos Drobesko, tai aš neturiu apie jį ką pasakyti. Gerai, sekantis. Jo. Kitas momentas. Tu prisimeni, kai būdavo tokios Saurusevičiaus laidos spaudos klubas? Buvo tokios. Kur būdavo, tarkim, du vienos pusės žmonės, du oponentai ir trys kokie nors tipo ekspertai ar ten keli, kurie... Na, visi skirtingų flango atstovai. Taip, va tada tikrai būdavo, žinai, ir pliuralizmas, taip vadinamas, tuo metu madingas žodis, ir mes girdėdavom skirtingas nuomonės ir galėdavom pasidaryti savo išvadas. Ką dabar mes matom per LRT amžinąją Rimą Urmonaitę, kuri komentuoja viską apie viską. Nu, pažiūrėk, nu visur Rimą Urmonaitę, kai tik kiekvieną dieną, kiekvieną komentarą. Aš dabar bijau apsirikti, bet berods dekanas Ainius Lasas yra pasakęs, kad jinai net nėra politologė, šiaip jau. Yra docentė Riomerio, tai žinai, nu, prie visos pagarbos Riomeriui mes visi žinom, kad tai yra ne Vilniaus universiteto lygmens mokykla, nes kažkada tai buvo policijos akademija, nebijokim to žodžio. Na, mat ją tai, žinai, tai, bet ar mes neturim kitų politologų, kurie tikrai komentuotų kvalifikuotai? Ten į vienus vartus visą laiką viskas vyksta. Nu tai žinai, tai va apie LRT aš daugiau kaip ir nelabai turiu ką pasakyti. Tiesiog dar vienas momentas, paskutinis. Aš atsiprašau vieną klausytojų pastebėjimą į temą labai. Klausytojas rašo, kad Urmonaitė yra Juknevičienės giminaitė, todėl jai privalu ten sėdėti. Jinai šitą visur neigia, žinok, bet pavardė sutampa. Aišku. Sutampo, bei Juknevičienė buvus yra, man atrodo, rajono, iš kurio inkilus ten Pasvalio ar Pakruojo, dabar gerai neatsimenu. Tarkim, nepatikrinta informacija, bet... Jo, nepatikrinta, bet šita informacija sklaido. Tai Juknevičienė buvo tuo metu Rastauskienė ten komjaunimo ar partinės kažkokios organizacijos sekretorė. Bet tai nesvarbu. Tai aš dar ką noriu pasakyti apie LRT. Spalio mėnesį bus rinkimai. Ir per du kartus nepavyko išrinkti Monikos į LRT generalinį.
Tai dabar kas yra padaryta? Kažką reikia sugalvot. Per tą laiką aš puikiai žinau, kad buvo daromas didžiulis spaudimas tiems komisijos nariams, kurie už Moniką nebalsavo, nes ten du kartus buvo balsavimai 6-6. Ir dabar Aistis Zabarauskas, berods, jeigu gerai atsimenu pavardę, kuris buvo vienas iš kandidatų, jisai atsiėmė savo kandidatūrą. Ir dabar ateit yra 4 kandidatai, 3 yra kažkokie naunėjimai ir yra Monika. Ir LRT niekaip negali, valdžia niekaip negali apsi prarasti, nes 24 metais yra rinkimai į Europarlamentą, į Seimą ir prezidento rinkimai. Tai sugalvojo įjimą žirgų ir pašalino konkurentą. Tokia propagandinė patranka kaip LRT, kuris pjaudo purvus į visas pusės tų, kurie ne konservatoriai, jie tiesiog neturi teisės atiduoti kitas rankas. Va tiek būtų mano pastebėjimo apie LRT. Tai yra akivaizdu, esu su ta sistema konservatoriška susidūręs ir asmeniškai labai gerai žinau, kaip kai kurie žmonės veikia. Mes nesam susidūrę, žinai, čia visi mes esam susidūrę, aš net baudžiamą bylą turėjau, jau pasibaigė mano visi reikalai, tai žinai, nu tai taip yra. Žiūrėk, dabar dar vienas toksai klausimas yra ir trumpa tema. Kaip tu manai, kodėl taip vadinamo kabutes dedu labai ryškias elito politinio atžalos vaikai? Konkrečiai eina kalba apie Landsbergius jaunesniuosius, atsisako arba vengia karinės tarnybos. Tuo tarpu, kai visiems kitiems siūloma, na, kol kas dar entuziastingai patiems eit, o ką gali žinot, greitai bus siūloma ir visuotinė karinė prievolė. Tai kas čia vyksta? Nes, pavyzdžiui, Anglijos aristokratai elgiasi atvirkščiai. Tai ne tik Anglijos aristokratai elgiasi atvirkščiai, va mes vasarą matėm pasaulio krepšinio čempionatą, suomių žvaigždė, kuri žaidžia NBA, Lauri Markanenas atvyko atlikti privalomąją karinę tarnybą prieš pasaulio čempionatą, kuris tikrai galėtų to nedaryti. O į tavo klausimą aš tau atsakysiu labai paprastai. Tu prisimeni, tarybiniais laikais mes turėjom tokį posakį, Lietuvos bajorai rusų armijoje netarnauja. Buvo toks. Nu tai va dabar aš tau perfrazuosiu. Lietuvos bajorų, Lietuvos elito vaikai Lietuvos armijoje netarnauja. Va ir viskas. Aš su tavo perfrazavimu nesutinku. Aš manau, kad jie yra ne Lietuvos bajorai. Hrien žino, kieno jie bajorai yra ir kieno interesus atstovauja. Jie save laiko bajorais, jie save laiko elitų. Paskaity, kaip Austėja sakė vienam žmogui, ką Audrius Bačiulis įdėjo į Facebooką citatą ir ten aiškiai matosi, kas yra bajorai. Žinai, vargo pelės. Tai vat aš ir noriu pasakyti, kad ten aiškiai matosi, kad žmogus, kuris uždavė klausimą, galbūt ir galėtų pretenduoti bajorus, o atsakymas tai buvo tipiško mužiko. Tai atleidžia man už mano prastą prancūzišką kalbą klausytojai. Lainiau, mes šiuo metu gyvenam pasaulį, kur viskas pastatyta žemyn galvą. Taip. Nu jeigu Armonaitė ir Bilotaitė gali būti ministrais, Lainiau, nu aš dirbau vyriausybėj. Oi, žinok, aš išvardinčiau daugiau pavardžių. Mes dabar dar vieną dainą turim išleisti eterin, o po jos grįšim ir tu pataikiai kalbėsim apie kompetencijas ir panašius dalykus.
sinkopis. Aš Laimantas Dinius, eteryje sinkopės, laidos svečias Gintaras Furmanavičius. Taigi, apie kompetencijas ir prie tų jų matyt būtų galima priskirti ir tokia juoda gyja per laidas sinkopio einančią temą, kuri vadinasi, labai paprastai vienu žodžiu galiu įvardinti, elektra. O mūsų klausytojai atsiuntė tokį klausimėlį, kurį dabar norėčiau tau, Gintarai, užduoti ir tu pakomentuok. Berods per ketvirtį Ignitis pasiskelbė, kad apie 46 milijonus grynojo pelno turės. Žodžiu, jiems sekasi kaip niekam kitam. Grobis yra tiesiog toks geras, geras. Tai klausimas yra toks, iš kur jis ir kas jį pasidalins? Ta grobį. Klausyk, nu aš net nebėjau, kad tu pats žinai puikiai atsakymą iš tą klausimą, tik aš noriu patikslinti, man atrodo, čia kalba eina apie pusmetį, o ne apie ketvirtį. Šitą pinigų sumą. Bet esmės tas nekeičia ir jeigu dabar tu atidžiai stebėjai aikštę, kaip sako krepšininkai, tai mes puikiai matom, kad Lietuvoje liko iš to didelio burbulo liberalizavimo elektros rinkos trys tiekėjai. Lietuvių, Latvių ir Estų, ne? Atsiprašau, pataisysiu, ne liberalizavimo, o aferizavimo. Nu, tai taip, tai žinai, aš sakau taip, kaip oficialiai skamba, jo, bet sutinku visiškai su tavo pataisa. Dabar kas dalinsis tą pelną, tai tas pelnas yra, kaip žinoma, padalinamas dividendų pavidalu, o juos gauna akcininkai. Tai aš dabar dėl tikslių skaičių negaliu ginčytis, bet man atrodo, ar ne 26% turi kažkas, kam Skvernelis atidarė vartus į akcijų galimą išsipirkimą, ten yra Maikštienas, ten yra Kreivio įmonė, kuriam užteko proto ant savo vardo nepirkt, žinai, savo vardu nepirktų akcijų. Tai va, tai likusius procentus, likusius dividendus dalinsis valstybė paimtau. Šventas Rokas Kreivį turbūt paprotino. Nu, manau, kad yra ir Rokas ten kažkur netoliese, nes be jo ta niekas nevyksta, žinai, energetikoje jau daug metų. Tai vat ir tau paprastas atsakymas, šitie 26%, kurie kažkokiu tai būdu sugebėjo įsigyti buvusios valstybinės įmonės akcijų, kuri tapo akcinę bendrovę, jie ir dalinsis tas pelnus. Bet šitas pelnas prie pirmojo klausimo dalies grįžtant, tai yra, na, vėlgi vadinant daiktų savo vardais, yra priplėštas iš Lietuvos eilinio vartotojo ir iš Lietuvos verslo. Tai be abejo, Lainiau, žinok, sklando gandai, kad pavyzdžiui, ta pati Kreivio įmonė, Seimas moka už elektrą ten 6 ar 7 euro centus. Nu, daug tų gandų sklando, mes jų nepatikrinsim, nes tai yra valstybės paslaptis, kaip ir KGB-stės Grybauskaitės biografija, žinai. Bet tu prisiminkai buvo padaryta, mes, man atrodo, vienoje laidoje taip kalbėjom. Buvo dirbtinai sukeltos elektros kainos, kurios buvo aukščiausios visur, aukštesnės negu pas kaimynus. Tada buvo pasirašytos ilgalaikės sutartys ir aš, pavyzdžiui, žinau, kas pasirašė sutartį 7 metams 51 centui. Nu, buvo tokių, kurie bijojo, kad tos kainos kils toliau. Pažiūrėk, kokios dabar yra kainos ir kokie gaunasi pelnai, vat ir viskas labai paprasta. Grįžtant prie tų kompetencijų ministeriškų, pats esi irgi buvęs ministru, tai tuo klausimu gali tiksliau pasakyti. Aš tik tai dar vieną pavyzdį paminėsiu. Kaip taip gali būti, kad tarkim aplinkos ministras iškilmingai netgi ministerijos oficialiame puslapyje parašo, kad pagaliau viso gero betonui viską statysim iš medienos. Ir visame tame kontekste, kai žmonės šimtais dalinasi ne tik viešoje erdvėje, bet kai kurios organizacijos, jos siunčia laiškus į ministeriją, aš tą žinau, rašo apie niokojamus miškus, iškertamus ir taip toliau ir panašiai. Iš kur toks cinizmas, ar čia nekompetencija, ar kas čia yra? Ne, čia nekompetencija, aš Gentviliukas puikiai žinomas kaip cinikas, turbūt profesionalas Lietuvoje ir kas su šitą ministeriją turėjo reikalų, tai ten visi už galvų susijėmė.
O aš tai dar eilinį kartą pasakysiu, kad mano galva tai yra eilinė dūmų uždanga, kad pateisintų beprotiškus miškų kirtimus, kurie dabar vyksta. Tai aš apie tai ir kalbu, bet yra dar vienas toks dalykas. Jiegi yra žaliojo kurso entuziastai, kurie ten žaliai kursą turi saugot viską, o daro viską priešingai. Tai jiems turėtų kokią nors Europos komisiją klizmą įstatyti 3 litrų paspaudimų Gentvilui. Žinai, kaip Čerčilis sakė apie politikus, kad politikas turi mokėti vieną dalyką. Kalbėti vienaip, daryti kitaip ir paaiškinti, kodėl yra taip. Nu, kažkaip taip. Ir dar galvoti antrečiaip turbūt, žinai. Tai, nu, čia mus paaiškins, ką mes norim. Čia dėl to aš nematau jokių problemų. Beje, o tu žinai, kad vienas iš 3 didžiausių miškų turėtojų, miškų savininkų Lietuvoje yra švedų IKEA? Žinau, sužinau, tai neseniai ir tai yra juolab paradoksaliau, žinant, kad švedai ir norvegai ir tie patys suomiai palikė tik tai praktiškai sanitarinius kirtimus ir šluoja viską. Čia ir iš dalies dar lenkiai, bet lenkai irgi jau susigrizbo ir ten šachuoja juos juodai. Švedai pas save nekerta miškų, kerta pas mus. Tai pažiūrėk, kaip mūsų miškai atrodo, laidėl dar norisi pradės važiuojant. Tai taip, bet tik tais ne tiems atsakingiems, nes mes dabar vėlgi grįžtant prie tų kompetencijų ministeriškų turim ir kitų pastebėjimų. Na, čia apie susisiekimo ministrą, pavyzdžiui, yra Benas parašęs, ką jau čia bekalbėti apie tuos kelius ir visus kitus dalykus. Na, durk kur nori, pataikysi į ne kažką apie vyriausybės ministrus, tai prašo. Ar teisingas toks pastebėjimas, o gal mes turim tokius... Absoliučiai teisingas. Nu tai pažiūrėk, Lainiau, nu kuris ministra nepaimė, ten juokas ima. Nu nors vienas turėtų būti kietas, nu kas nors, nu. Nu blemba, nu neteina man į vieną. Nu jeigu apie kietus kalbėtų, aš Kreivis statyčiau pirmą vietą. Nes tokio kieto vagies, kuris netaidamas į ministeriją prezidentui turėjo raštu pasirašyti, kad nevoks. Ir net kalba buvo apie tai, kad bus etatas, kuris seks, kad jisai pasi ministerijui, kad jis nesupainėštų viešų ir privačių. Aš manau, va šitas yra kiečiausias bičias visoje vyriausybėje. Bet jeigu... nu, gal dar Anušauskas, L'Officiel modelis, žinai, tas gražuolis mūsų gynybos ministras, visai... kur tankus pardavinėja per Facebook'ą. Aš tai be ironijos norėjau rasti kažką, tai kuris, na, profesionalumo prasme ir bent jau savo srities atstovavimo prasme galėtų pastovėti už save, bet... Nežinau. Tai matai, Lainiau, mes vertinam pagal darbus. Nu jau dabar 3 metai pakankamas laiko tarpas, kad darbus įvertinti objektyviai. Nu aš nematau nei vieno tokio. Nors aš žinai, su -3,5 dioptrijom vaikštau. Nu bet aš nematau, gal man reikia pas okulistą apsilankyti. Gerai, kaip visada Lietuvoje, jeigu kas nors blogai, tai kalta ne valdžia, ne biurokratai, kalti patys žmonės. Tokia tema. Be abejo. Taip mums ir reikia. Dar viena daina, o po jos mes grįžtum. Tu įsivaizduoji, aš taip įsijaučiu į pokalbį su tavim, kad nepajutau, kaip laida pasibaigė, sakau, dar vieną dainą ir grįžtum norėčiau. Bet atidėkim tada kitam kartui, matai, kaip būna. Gerai, Lainiau. Tai... linkėjimai visiems šiauliškiams. Ir ieškosim tada kažkokių tai šviesių, pozityvių dalykų. Aš, pavyzdžiui, vieną Šiauliuose radau, pasakysiu šiauliečiams, eidamas senuoju parku, pamačiau vieną seną medį, kuris buvo gražiai suprojektuotas, takas aplink jį, o jis nebuvo nukirstas. Tiesiog išimtis kažkokia. Nors už vieną medį, dėkui. Tai ta linksma, tarkim, gaida atsisveikinu. Laidos svečias buvo Gintaras Furmanavičius, aš Laimontas Dinius, eteryje skambėjo Sinkopės. Likite mumis, susitiksime kitą savaitę. Viso gero. Geros dienos visiems.